ir net visko matęs pasaulis to dar neregėjo. Ir net didžiausios tautos nėra to išdrįsusios. Mes būsime pirmieji. Mes, pasaulyje išsibarstę Lietuvos vaikai. Tūkstantmečio odisėjos pakviesti, visi kartu, vienu metu, visame pasaulyje, pridėję ranką prie širdies, sugiedokime tautišką giesmę. Už mus, atgimusius ir nenugalėtus. Už mūsų Lietuvą. Šiandien, rytoj ir visados. Apjuoskime pasaulį tautišką giesmę. Susikurkime dieną, vertą tūkstančio metų. Tūkstantmečio odisėja. Vienas vardas – Lietuva.